Kuo arčiau Joninės, tuo vėsesni orai prognozuojami Lietuvos pajūryje. Artėjant kitam savaitgaliui 15 laipsnių šiaurės vėjas ir lietus. Naktį palis visur, gausiausi krituliai Žemaitijoje ir Baltijos pakrantėje. Bus 10-15 laipsnių šilumos, tačiau rytinėje pusėje, Utenos apskrityje, vos 7-9. Rytoj dieną bus nepastoviai debesuota, lietus Aukštaitijoje, Vilniaus apylinkėse. Vėjas pietų, pereinantis į pietvakarių vakarų 8-13 gūsiai iki 20 metrų per sekundę. Oro temperatūra 18-23, vakariniuose rajonuose apie 16 laipsnių. Pirmadienio, antradienio naktį šaltos vos 6-11 šilumos, pajūryje šilčiau. Vėliau gali trumpai palyti, įdienojus 18-23. Nuo savaitės vidurio apniuks, dažnai lis, vyraus rytys, paskui šiaurys, pajūryje 15 laipsnių, o kuo ryčiau, tuo šilčiau. Panevėžyje, Vilniuje iki 25 šilumos.